Spalio mėnesį padarė susirinkimą. Kokį metą? 1945 metų spalio mėnesį. Susirinkę, jie išrinko Joną Semašką vadu ir jisai tapo, reiškia, visos Žemaitijos partizano, reiškia, viso rinktinio, reiškia, vadu, kur buvo vėl atkurtas Žemaičių legionas. Kiek ten buvo partizano? Nuskaičiuojama, kad, reiškia, nuo 2800 iki 3000. Didelis skaičius. Visas, bendrai paėmus visas rinktinės. Ir jisai stengiasi, kad, reiškia, nu, kad tas koordinuot veiksmus, viską ir ne tik, kad Žemaitijoje, bet visi, nu, buvo toksai, Lietuva laukia, kad vėl turėtų prasidėti karas su Amerika. Amerikiečiai turėtų priversti, arba prievartą priversti rusus, kad jie trauktųsi. Ir buvo ruošiamas į vienokio ar kitokio būdų, vis tiek turėtų būti sukilimas Lietuvoje. Ir jie ruošiasi sukilimui. O tam, kad koordinuot, tėvelis žinojo, kad jau ne tik Žemaitijoje, bet ir kitose Lietuvos vietose partizaninis judėjimas. O Dzūkijai vadovavo mano mamos sesers vyras Dominikas Jėčys, mano krikšto tėvas, Ažuolis. Tai ir Ramanauskas ten vadovavo irgi. Tai reikėjo su jais susitikti. Ir jisai ėjo, aišku, be uniformas, atkeliavo į Dzūkiją per Kauną. Tada ir mes, reiškia, ir pas mus užsuko. Jis kitom nežinojo, kad mes Lietuvoje esam. Tik tai paskelbė aplinkiniais keliais, galiausiai sužinojo, kad mes nepasitraukėm Vokietiją, nepavyko mums pasitraukti Vokietiją, o liko Lietuvoje. Ir tada su mumis susitiko ir paskelbė su Kauno rajono ten partizanais susitiko ir pasakė, keliavo į Dzūkiją. Susitiko su Jėčiu ir Ramanausku. Vienu žodžiu, buvo koordinavimas vyko partizanui. Laukė visi, kaip to, daugos manas, reiškia, to, kad amerikiečiai priverst rusus pasitraukti. Iš Lietuvos. Iš Lietuvos. Ir ruošiasi bendram sukilimui. KVD, MGB, tikriausiai sakant, ministerstvo gospodarstvinės bezpečnosti, tai buvo Lietuvos skyrius. Jiems, jie jau žinojo, kad kažkoks tai karininkas vadovauja Žemaičių partizanams. Ir jiems buvo svarbu išaiškinti, kas toksai. Jie tik tai žinojo, kad tėvelis slapyvardžius. Ir iš ten, kad yra toksai Liepa, Rykis, dar ten Gaučias, vienu žodžiu jis turėjo ne vieną slapyvardį. Jiems reikėjo išsiaiškinti tą asmenybę. Ir buvo sprendžiami visur pastai. Spastai, kad reiškia. Labai padėjo jiems išaiškinti asmenybę, kada, reiškia, o Vilniuje veikia tas generolas Vėtra, kuris, reiškia, nu, kaip ir vadovavo visam pogrindžiui Lietuvos. Tėvelis nuvyko ir į Vilnių, bet jau jisai buvo tas pogrindis ir Vilniaus, reiškia, buvo šnipais, reiškia, ir jie jau buvo tik tai sekama ir laukiama, kada, reiškia, pasirodys Semaška. Ir jiems to ir tik reikėjo, kada Semaška pasirodė Vilniuje, susitiko su Liepa, su generolu Vėtra. Ir paskiau, reiškia, generolas Vėtra jį paskyrė jau, reiškia, Šaulių apygardos vadu, taip sakant, įjungė Žemaitiją ir Šaulių apskritį. Ir atvykus ir grįžus atgal į Žemaitiją, neužilgo prasidėjo areštai. Išdavystės ir 1946 metų balandžio 17 dieną tėvelis buvo areštuotas. Vyko, reiškia, į Telšių miestą ten susitikti su pogrindžio kai kuriais veikėjais, bet tėvelis buvo sekamas. Ir kada jisai iš to susitikimo išėjo, ėjo nakties metu pro Telšių kapinės, jį tenais staiga užpuolė, nu, tam buvo tamsu, reiškia, šešiese užpuolė, reiškia,
ir paskui dar ten prisijungė vieną žodžią. Tie vyrukai saugumo užpuolė. Taip, saugumiečiai. O tu užpuolė ir buvo areštuotas. Nu ir po to, reiškia, kada jau buvo areštuotas, tai ten jau jį, aišku, kankino visai. Galiausiai Vilnius sužinojęs atsipareikalavo, kad atsiųsta į Vilnių kaip vadą. Ir tas Telšių saugumo viršininkas, papulkininkas Mamontovas, lydraštį parašė Semašką, aš rusiškai to pasakysiu, являється особо опасным преступником для советской власти. Надо содержать его под особым наблюдением и даже на прогулку не выводить. Рыжки, ипатингой реке прижилет, и йоки с посевающим снимать, если игра ипатингой, овоингас, тариф вольджас. M. sausio 21 dieną buvo nužudytas, ne tik kad sušaudytas, buvo paskiau, kad aptikti jo palaikai, tai galvoj buvo rasta taisyklingos formos lūžiai du. Reiškia, buvo ne tik kad nušaudytas, bet ir dar su kirviu kirsta. Tarp kitko, jeigu jums teks būti kada nors aukų muziejuje, po stikliniam grindim guli kirvukas. Matyti su juo, ten, jeigu ten jis blogai pataikydavo kulką, ar tiesiog iš to įsitimo. Reiškia, jie pribaigdavo. Pribaigdavo su to kirvuko. Reiškia. Tai tėvelio galvoj, du kaukoliai, reiškia, du lūžiai. Galiu
papasakosiu apie tėvelio apdovanojimus. Buvo tėvelis apdovanotas Didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino 4 laipsnio ordino, kuris saugomas Tuskulėnuose. Vyčio kryžiaus ordino komandoro Didžiojo kryžiumi 1928 metais. Va šitas. Karo metais jis buvo apdovanotas karo nuopelnų 2 laipsnio kryžiumi su kalavijais 1943 metais po prasiveržimo iš Stalingrado. 1944 metais 2 laipsnio geležiniam kryžiumi. Ir 1945 metais, baigintis karui, buvo apdovanotas 1 laipsnio riterio kryžiumi. Be to dar jis turėjo ir gavęs sidabrinį sužeistųjų medalį. Apie kitus apdovanojimus dėja aš duomenų neturiu, nors partizanai minėjo, kad tas pasitikt buvo daugiau apdovanojimų, bet dėja, domenų apie tai neišlieko. Sokolėlį, kur tu skrajoji, gal tėviškėlai žinias nešioji, kas tį naujo, kas tį girdėti, toj mylimoji šalalai, kas tį naujo, kas tį girdėti, toj Partizanė vargo sūnelį, kamgi tu klausi tokių žinelių, drumščia vėjai tavo sodyba, liūdi visą šalalai, drumščia vėjai tavo sodyba, liūdi Griovi, namo griuvėse apšiūrę stovi, oi, didoli tarp berželių, tris namo